Taigi, treneri, jūsų mintis apie rungtynes? Nu, čia turbūt reikėtų ne apie rungtynes kalbėti, o apie žaidėjus, jų visą tą emociją šiandien ir norėtume visų pirma dedikuoti pergalę Mindaugų Girdžiūną, kuris šiandien švenčia gimtadienį. Rungtynių pradžioj, pačioj rungtynių pradžioj, trečią ar antrą minutę mums vėl, kaip visą laiką, nepasisekė su Martynu Echodu ir visas planas rungtynių labai greit pasikeitė, bet žaidėjų reakcija buvo neįtikėtina ir visi kreditai čia eina tik tai žaidėjus. Panašu, kad aš jiems būsiu likęs skolingas picos po šitų rungtynių. Tai tiek. Paminėjot emociją. Dovis Biškauskis po rungtynių pasakė, kad atmosfera treniruočių metu yra daug geresnė. Kaip galim paaiškinti tą emocinį visą užtaisą, kas tai lemia? Na, visą laiką turbūt, kai treneris pasikeičia, tas užtaisas yra, bet mūsų dabar darbas jį išlaikyti ir padaryti, paversti kaip įprotis mūsų. Nes mes tikrai esam gyva komanda ir nenorim, savęs nenurašom, kiek žaidėjų bet turėtume, su jais eisim, kausimės ir mušimės su visais. Niekam tikrai nieko netiduosim ir žaidėjai tą šiandien parodė, jie buvo, nežinau, turbūt iš 10 baliai sistemoje energijos prasme įvertinčiau 11, tai tikrai, tikrai didžiuojasi žaidėjais. Ir kokia buvo šiandien energija iš jų, tai nežinau, prieš ką galėjom pralaimėti šiandien. Kokia yra Martyno Echodo traumos situacija? Nu, panašu, kad nikstelėjo jisai čiurną ir žiūrėsim tyrimą rytoj, kai turbūt šiek tiek tinimas praeis. Ar tai gali paspartinti naujoko paieškas, ar nekeičia krypties visiškai? Nu, čia galiu aš spekuliuoti labai daug, bet čia jau klube spręsim ir dabar po rungtynių šviežiai tikrai negaliu atsakyti šitą klausimą. Rungtynės nulaužė, ko gero, tasai mažas penketas ir zoninė gynybas Arnu Butkevičiam penktoj pozicijai, kaip žaidimas prie jo buvo? Na, iš vis šiandien mūsų tie visi gynėjai ir treti numeriai, nes mes realiai tik tai dar Bensoną naudojam. Bet šiandien mes žaidėm visas rungtynės gynėjais, tai visų pirma aš norėčiau pabrėžti jų gynybą, jų atsidavimą, jų drausmę ir jų discipliną gynyboje ir tikrai mūsų niekas lengvai nepramušė šiandien. Zonos mes nestovėjom, galbūt tai patrodė momentais, bet žinot, labiau gal negu gynyba patiko žaidėjų reakcija į visą situaciją, sureagavo vyriškai, kas nutiko prieš kelias dienas ir šiandien jie sureagavo dar geriau po Martyno Echodo situacijos. Tai čia nelabai apie taktiką ir eitų šneka, čia jau buvo iš vyrų vidaus, kas ištransliuota buvo aikšteliai. Karšti buvo ne tik žaidėjai, karštas buvo trijus, ketvirtam kėlinį techninė pražanga, kas ten buvo? Nieko, tiesiog akcentavau teisėjų, kad buvo 3 sekundės, mes labai keitėmės, panašu, kad tos buvo 3 sekundės, bet nesureišminu to, norėjau su žaidėjais tą emociją irgi įnešti į aikštelę ir nežinau, gal kažkur pavyko, gal kažkur nepavyko, bet dabar turim palsėti ir ruoštis kitom rungtynėm, nes lengva vėl nebus. Treneri, dar keletas klausimų iš manęs būtų. Rainas Bautraitas, žiūriu, kad mažiausiai rungtyniauja iš visų trijų žaidėjų. Kas tai lemia ir kaip apskritai vertinate jo formą žaidimą? Na, dėl to, kad mes turim ir Augustą, mes turim ir Dovį. Ir viskas okay su juo. Mes kažkur turėjom prastų situacijų gynyboje ir Augustas šiandien žaidė nuostabiai. Dėl to tose situacijose, kai Neptūnas norėjo, jau kai žaidė Vabank ir galėjo mus prisivyti, nesinorėjusi Rainą naudot, kuris polime tikrai mums tiko, tikrai vis žaidė kartu, žaidė su mumis, buvo grinai mūsų kaip kumštis šiandien ir mes tikrai nesiskundžiam nei jo veido kalba, nei kažkuo, tikrai mes džiaugiamės tuo ir tiesiog Augustas šiandien žaidė tikrai gerai gynyboje, o Dovis fantastiškai polime. Prieš šoninės linijos matėm ir Gustą Maskoliūną, ar tai yra papildymas trenerių štabe, nes oficialaus pranešimo kaip dar lyg ir nebuvo. Taip, mes kadangi jisai mūsų sistemoje yra, mes jį pasipildėm ir jis jau su mumis trečią dieną ir jau padeda mums, ypač su video analizė. Kaip galėtume galbūt pristatyti jį sirgaliams, kokios jo stipriosios pusės, tiesiog video analizė, taip? Video analizė, jo, jisai ruošės, bet šiaip įdomus irgi treneris, kuris kiekviena nauja mintis, kiekviena nauja idėja yra įdomi, kiekvienas treniruotės rutinos pokytis yra įdomus žaidėjas, galbūt dėl to ir atsiranda ta kažkokia geresnė emocija.
Ir paskutinis klausimas, toks įdomesnis, galbūt transliacijos metu LKL komentatorius užsiminė, kad jūs turite 6 rungtynių kaip bandomą į laikotarpį, ar jūs galite patvirtinti, ar galite paneigti, ar čia tiesiog gandas, nežinau. Na, turbūt čia jau tam komentatoriui klausimas, aš tai pirmą kartą girdžiu, taip ir čia jau turbūt komentatoriui klausimas, kuris iš kažkur kažką gal žino daugiau. Dėkui. Mes ruošiame sekančiom rungtynėm, savo darbą dirbam ir žiūrim tik į priekį. Dėkui. Ačiū Jums. Nu ką, mintis tokios, kad pralaimėjom mačą, kurį gal ir galėjom laimėti, bet nu, važovai nukraujavę, dar ir Echodas gavo traumą, išmušo mus tai kažkiek iš vėžių. Jie pasiūlė kitokį žaidimą, sumažino penketą ir pradėjo mums draskyti iš viršaus. Mes irgi tada, kol prisitaikėme prie šito reikalo, mes per trečią kėlinį padarėm 8 klaidas, kas leido jiem pabėgti. Ir tas blogai, ketvirtam kėlinį sugrįžom į tą žaidimą ir namėjom, bet per vėlai prisitaikyta buvo. Atrodo, kad turėjo ūgio persvarą, 3 aukšti žmonės, Echodas patyrė traumą anksti. Kaip galvojat, kodėl nepavyko prisitaikyti anksčiau? Pirmam, antram kėlinį tas pavyko, o trečiam bandėm, jie suaktyvino, dvejino, blogai išpasavome. Ir padarėme, kaip ir minėjau, per trečią kėlinį 8 klaidas ir tas ir lėmė. Paskui priėmėjau kitą sprendimą, kad 1-5 keistis, sumažinti irgi 5-tą kažkiek gavos, grįžom kažkiek, bet tai negerai. Matas Agėla visus 13 taškų pelnė per paskutinės 5 minutės, kaip gali tai paaiškinti? Na, tiesiog individualiai vienas prieš vieną apžaidė kai ką ir sumėti tos taškus. Ko dabar Neptūnai labiausiai reikėtų, norint pakilti iš lentelės dugno? Nieko, ką, dirbti stabilumo reikia, kažkiek neišlaikome to stabilumo, kažkiek trūksta tų žaidėjų, gal šiek tiek meistriškumo. Norime kažkur užatakuoti, tai kamuolys nenueina, tai klaidelės, per daug klaidų darom iš tikrųjų. Ir kalbamės, ir darom, ir aiškinamės, bet nu, neišeina to įvykdyti. Ir kūrybos trūksta. Trūksta į žaidėjom kūrybos, Janavičius kažkiek dar sukūrė reikalų, o daugiau antri numeriai mažai kūrė, daugiau ant savęs įmasi, trūksta kažkiek. Tai kaip galim būtų spręsti kūrybos problemą? Spręsti paprastai, nu, tai ieškoti kūrėjų. Nu. Ar galim tikėtis naujoko Klaipėdai? Negaliu niekad sakyti, čia su vadovais reikia šnekėtis. Teko žaisti prieš Donaldo Kairio vadovavimą rytą, dabar prieš Žibėno. Kiek keičiasi žaidimas su naujų treneriu? Ne, nu žaidimas niekas nepasikeitė daug mažnų. Tiesiog gavus jiems tokią situaciją, kad jie turėjo žaisti mažų 5 ir viskas. Nu. Ir paskui mes su to mažų 5 žaidimo dar po kol kas jis nespėjo kažką ten pakeisti. Nieko čia neprikeisi. Nu ir taip gavosi.